Labas rytas, mėlyjeji. Lietuva, tėvinė mūsų. Tai yra gimtinė. Tų didvyrių žemė. Daug didvyrių žuvo. Iš praeities tavo sūnus, tie stiprybės semė. Semkime stiprybės šiais metais. Tegul tavo vaikai eina vien takais dorybės. Ar eina vaikai? Dorybės takais. Labai mažai. Tegul dirba tavo naudai ir žmonių gerybei. Šiais laikais niekas nedirba žmonių gerybei. Tegul saulė Lietuvoj tamsumas prašalina. Ar tamsumas prašalinote? Aš prašalinau. Ir šviesa, ir tiesa mūsų žingsnius te lydi. Taip, šviesa lydi. Ir tiesa. Aš su ja gyvenu. Tegul meilė Lietuvos dega mūsų širdise. Nesimato, kad meilė būtų Lietuvos ir degtų mūsų širdise. Vardantos Lietuvos vienybė te žydi. Jokios vienybės nėra ir nežydi. Labai geri žodžiai Kudirkos, auksiniai. Pagarba jam, iškeliam šviesuoliui. Visuomenininkui. Va, tikras inteligentas, o tie dabartiniai, apsimetėliai, melagiai, gudrus, kaip tas ir Vėgėlė, ot gudrus advokatus, ot koks gudrus, bet jam nepavyks. Kaip Nausėdai pavyko, gudrai sužaidė, žmonių jausmais, bučiuojagi Ukrainų vėliavas. Žiauru. Ir suteršė himną. Žemo intelekto. Visai neturi stuburo. Tikiuosi, daugiau niekas nebalsuos už tą Nausėdą. Visiems geros dienos. Iki pasimatymo.